Pasigėdau disciplinos gynyboje, darėm labai daug vaikiškų klaidų ir tikrai, ir turint 4 pražangas, mes pirmoje pusėje per daug paprastai subauduodavom, siūsdavom juos prie baudų metimo linijos. Nors žaidėjai stengiasi ir tą reikia jiem irgi atiduoti, bet stengtis reikia irgi su galva ir su ne tik su noru. Ir tas noras jis privalo būti visada, o manau tokiuose dalykuose, kai stengiamės kažkur susigalvojom, padinaint pasą vidurį aikštės, backdooras, ten leidėm per daug tokių laisvų taškų ir lengvų įmesti Kėdainiam, tai matau vienintelė problema šių rungtynių, O visa kita, manau, kad tikslingai ir sužaidėm ir dideli mūsų tikrai neblogai dabar pradėjo funkcionuoti, nors ir pavaduoja neblogai Gudaitį, taip kad džiaugiamės. Šiandien visiškai rotacijų nebuvo Džošas Akonjonas, gal šiek tiek nusivylęs esat šio gynėjo žaidimu? Aš nusivylęs, žinot, čia nusivylęs gal toks žodis netinkamas, čia nenusivylimas, čia matai kiekvieną dieną tą žaidėją, matai jo kūno kalbą, matai pasiruošimą prieš rungtynes, tada priimami sprendimai, tai matai stengiasi analizuoti ir šiandien, ir manau, ir Deividas Gailius nebuvo kažkur tas, ko mes tikimės ir praėjo šalia rungtynių. O tą irgi žmogų sekam, matom, jaučiam ir nebandom rizikuoti. Čia, žinot, čia Kėdainiai yra, visiems duoda kovą čia ir tikrai pavojinga. Metikų komanda, reikia vis laik žaisti susikoncentravus ir disciplinuotai, taip kad stengiamės rizikuoti tais, kurie pasiruošia rungtynių. Laimonui Kisieliui, kaip sekasi apsiprasti naujoje komandoje? Manau, Laimonas per daug nori, už tai jam nelabai sekasi, bet Laimonas tikrai yra pajėgus mums daug daugiau padėti ir tikrai supranta krepšinį, jo tikrai supratimas krepšinio yra aukštas ir tuo jis mums tikrai padės. Matyt, kad susikaustis šiek tiek yra ir tie visi dalykai dar ateis ir manau, nereiktų jam irgi forsuoti, paprasčiau viską žiūrėti, paprastinti situacijas. Tai tas laikas sutrumpės, bet manau, Laimonas tikrai mums bus naudingas. Ir šiandien vis tiek prie viso to žaidimo, jo žaidimo skaitimas ir gynyboje stengiasi, tai viskas gerai su juo.